Дайте два шпакленка. Дудя тряся, скатите, четверка сломался. Сломался пусто. Тряся. Algimantui Pamarnackui iš Panevėžio. Į prizą įsteigė verslininkas ponas Linas Bojalis, kumelaitė Vaikinukė. Gaila, žinoma. Tais metais ir vyresni žirgai. Žiūrėkime, Lita Ježina Užskaitė. Būdžiuoja ją ir įsteigė prizą. Antras, Edvardas Minskus, su žirgų Baidas. Nu, vat, Neptūnas Mečislovo Radzevičiaus važiuojimas. Nevalinta! Numeriu nėra sunku juos pažinti. Молодец! Кумелайте по грандуке! И на версии рисуне! Саша острей косичиновод, амбинатинцы у Залгинта. Лайка с 2 минуты 34 секунды. Еще великая.